Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir Delfi LT laida Atsakingas požiūris. Šiandien mano pašnekovas, BOD grupės įkūrėjas ir vadovas Lietuvos pramonininkų konfederacijos viceprezidentas Vidmantas Janulevičius. Galvojau kalbėti apie vienus dalykus, bet pradėti norėčiau dabar jau dėl kito. Kaip koronavirusas pakeitė jūsų kompanijos gyvenimą? Užsakymų daugėja, mažėja ar kaip kitaip? Jo, ta prasme, aišku, negerai džiaugti svetimom nelaimėm, tuo labiau, kad tos svetimas nelaimės, ko gero, yra mūsų visų nelaimės. Tai mūsų atžvilgiu, ta prasme, ta kryptis, kuris siejama su atsinaujinančia energetika, tai šiuo atveju įmonė Solitec, šiandien išpardavusi visus savo gamybinius pajėgumus iki Liepos mėnesio. Ir, aišku, tas Azijos gamintojų tam tikras tarpsnis, kai jie negamino, po savo naujų metų šventės, davė mums galimybę, aišku, parduoti, nes mes esame vertikaliai integruota įmonė, be ne vienintelė Europos Sąjungoje, gaminanti ir saulės elementus, ir modulius kartu, ir dar plus integruojame. Tai ši vertikalė, aišku, davė mums galimybę patiems kurti viduje. Ta pridėtinė vertė ir, aišku, šiuo atveju mes sėkmingai. O jeigu nebūtų buvę to, kaip čia pasakyti, 21 amžiaus maro, bent jau pagal reakcijas, tai iki kiek laiko būtume turėję užsakymų? Standartiškai mes, jo, paprastai mes turime porą mėnesių visą laiką planuojamės, nes tai yra atsinaujančios energetikos projektai, jos paruošti irgi reikia laiko, tai 2 mėnesiai yra vystymui, projektavimui, bet iš esmės tai tas trendas bendras ir ta kryptis, ta žalinimo, Europos žalinimo kursas, kurį mes pradėjome prieš jau 11 metų, prieš gerus 10 metų jisai dabar, kaip sakant, duoda gražą, nes tie praėję 10 metų nebuvo labai lengvi. Sunku dabar, aišku, kalbėti, bet buvo dienų, kai naftos kaina važiavo šuoliais apskritai, jeigu im 3 mėnesių laikotarpį, tai beveik 2 kartus sumažėjo, biržos raudonuoja, Italija visa uždaryta. Kaip jums atrodo, kuo tai gali baigtis? Ar tai gali sukelti dar vieną pasaulinę ekonomikos krizę? Ar vis dėlto, kadangi priežastis nėra ekonominės, na, bus kaip nors lengviau? Kaip jums dabar atrodo? Na, su kiekviena diena, aišku, atrodo blogiau. Tai tikriausiai atspindi ir biržų indeksai pasaulinės prekybos, tie kritimai po 10% tokie nėra įprasti ir, aišku, jie pranašauja tam tikras pasekmes. Tai nebūna taip, kad būtų kritimas ir paskui staiga viskas atsistato ir viskas važiuoja puikiai. Tai yra rodikliai, kurie rodo, kad tikėtina, kad taip ir bus, kad ir dėja tas maras, tas COVID-19, gali būti ta juodoji gulbė, kuri iš tikrųjų paspartins ir tą galimą krizę, nes mes jau kalbėjom ne vienerius metus apie tai, kad jau 10 metų ekonomika cikliškai auga, visos biržos aukštumose, tai tos korekcijos būna, bet aišku, kai tas yra sutapimas, tai gali būti, kad tai bus gana skaudu. Man sunku patikėti, kad Lietuvai krizė bus tokia pati, kaip buvo 2008-2009 metais, nes ten iš tikrųjų jau buvo labai gili krizė, nes mes buvom tikrai nepasiruošę. Ir tas minus 15-17% nuo BVP, tai žemiau nulio ribos, tai aišku, tai buvo labai skaudu. Ir man sunku tikėtis, kad būtent šį kartą bus būtent taip. Aš manau, kad bus silpnesnis poveikis būtent Lietuvai, bet globaliai tai gali būti dar blogiau. Nes šiuo atveju visada ir 2008-2009 metais Kinija vis tiek generuodavo 4-5 BVP, procentų savo BVP. Kaip dabar šiemet, Kinija sustojusi yra. Aišku, skaičiai rodo, kad vis tiek 4,5% bus, bet atvirai kalbant ir iš tų pačių kinų, kiek tenka bendrauti, ypač su aukštesnio lygmens verslininkais, jie patys irgi, aišku, viešai demonstruoja pasitikėjimą vyriausybę, bet jie patys netiki jų statistiką. Ir jie netiki tą statistiką, kuri yra dabar dėl mirtingumo. Kažkodėl tai Italijoje mes turime mirtingumą 5% beveik, o Kinijoje ten buvo 2,7. Tai jie sako, kad mūsų skaičiai irgi yra, ko gero, truputį tokie pagražinti. Tai tikroji situacija, aš manau, kad iš tikrųjų dar nežinoma. Ir mes ją pamatysime, tikėtina, per porą mėnesių. Tai baisiausia turbūt yra nežinomybė. Jeigu, tarkim, kas nors pasakytų, kad, na, tarkim, gegužės pirmą, virusas miršta, kaip priklauso pavasarį atėjus šilumai virusams, tai turbūt jokios krizės nebūtų, visi susiplanuotų maždaug taip, bet dabar yra situacija, kai
nieks nežino, gal gegužės pirmą, gal gruodžio pirmą, gal dar kas nors. Ir turbūt verslai sunku planuoti, sakysim. Jums gali būti toks atvejs, iš pradžių užsakymai ateina, o po to užsakymai irgi pradeda išėjti ne dėl to, kad, tarkim, niekas nenorėtų saulės kolektorių ir... Saulės modulių. Saulės modulių, reiškia, tai o dėl to, kad, nu, apskritai, sustoja visas gyvenimas. Be abejo, ir taip gali būti, žinot, tai nėra pirmojo būtinumo prekė. Ir apie ką va čia irgi teks kalbėti ir vyriausybėje, tai noras yra pasiruošti tam planui. Tai kas pradžioje? Sveikata, aišku, sveikatos apsaugos sistema ir gamybinės įmonės, tada maisto įmonės, tada energetinės įmonės ir jau tada tos įmonės, kurios eksportuoja. Nes mes turime mąstyti patį blogiausią scenarijų, jeigu taip atsitiks, aš tikiuosi, aišku, to nebus, kad visgi kur skirsime savo prioritetus. Kaip išlaikyti valstybės balansą, ta prasme, gaminant, eksportuojant daugiau ir gaunant pajamas, ką mes gaminsime, nes visų remti matyt negalėsime. Aišku, nieks nesako, kad čia reikės remti finansais, bet bent jau sumažinti mokesčių naštą laikinam periodui. Atidėti bent jau, kai buvo 98 metais, jeigu pamenu, tada 2009 metais buvo. Tai aš manau, tos priemonių planai yra tokie patys. Ir čia niekas nesubsidijuos Europą mums. Nemestų pinigų šiaip savo, pasiimkit, dabar pasinaudokit. Europai tos pačios problemos. Tos pačios problemos, tik tai, kad mes dabar turime eurą. Ir aišku, pati Europa gali atsispausdinti ir pasileisti ir paskatinti. Ir šitoje vietoje tie fondai, aš stebiu kiekvieną savaitę, tas fondas vis auga. Pradėjome nuo 15 milijardų, iš kurių 7,5 turėjo būti alokuoti Italijai. Dabar jau yra kalba apie 75. Tai vadinasi, tas problemos mastas, jisai kas savaitę gilėja. Taigi, taip sakant, mūsų eurai, tie, kurie taupo žmonės, jie yra praskėdžiami. Aišku, kad tas pinigų monetarinė politika su minusiniam palūkanom dabar, ta turto vertė ir tas euro vertė, be abejonės, laipsniškai kris. Kiek jums asmeniškai teko krizių pergyventi? Tai jau bus, jeigu šita bus, tai bus trečia. Ar įmanoma priprasti prie krizių ir ar įmanoma iš jų ką nors ištraukti pozityvaus, tarkim, na, jeigu taip žiūrėti jūsų jauseną arba nuojautą kaip verslininko, kaip buvo 2008 metais ir kaip yra dabar. Jūs dabar tvirčiau jaučiatės ar tvirčiau, tas pats velnės? Tvirčiau, nes tai ir, nu, aš tikiuosi, kad jos nebus, visi mes tikimės, bet tai jau bus trečia krizė. Tai žiūrint į praeitį, tos 11 metų atgal, tai aš jau matėsi ir tada, tas perkaitimas toks buvo, akivaizdu buvo, kad kažkas turi keistis. Tai aišku, sutapo ir su mano įmonės kaita, nes mes tuomet buvome didžiausi optinių laikmenų gamintoje ir dabar esame didžiausi Baltijos šalyse ir Rytų Europoje, bet jau čia tas trendas toks nueinantis, nors vis dar gaminam. Praeitį metai buvo 14,5 milijonų vienetų pagamintų kompaktinių diskų, kai 8 metais pagaminam 55 milijonus vienetų. Tai man krizė buvo galimybė pereiti į kitą sritį, aišku, panaudoti tas žinias, kurios buvo sukauptos iki tol ir pradėti naują lapą. Tai 2009 metų rūpjūčio mėnesį mes atidarėme savo įmonę Solitec, kuriai šiemet jau 11 metai dabar eina, ir transformavomės tų lygį iš optinių laikmenų į naujos kartos energetiką. Švarė, žalė, tvarė. Ir tai buvo pirmoji įmonė Rytų Europoje. Kas yra baisiausia krizės metu? Neturėti likvidumo. Neturėti atsargoj pinigų, kad jaustumėsi saugus. Tai yra pats baisiausias dalykas. Ir dėja, 8 metais pradėjome naujus projektus, turėdami mažai atsargų. Tai aišku, buvo ir turėdami įsipareigojimus dar bankams. Čia yra ko gero blogiausias dalykas. Tai aš atsimenu, ant kiek aš sukūdau tada. Ir aišku, ir šiaip fiziškai. Tai maždaug 9 kilogramai buvo. Tai toks buvo sukūdęs, visi klausinėjo, ar aš nesusirgau kartais, ar kaip ir kas yra. Bet tas mąstymas, ir aš nieko kito nedariau. Aš ir valgiau atrodo tiek pat, ir sportavau lygiai taip pat. Bet faktas, kad matyti tas mąstymas ir galvojamas, kaip dabar bus, kaip dabar susiplanuot, jisai davė savo ir tas svoris nukryto. Ir atsimenu sunkius pokalbius su darbuotojais, bet aišku, ta krizė mus ir suvienijo dalį darbuotojų. Nes mes stovėjom, dariau susirinkimą, atsimenu, 9 metais, sausio mėnesį, ir ką darom? Arba mes 30% žmonių turim paleisti, nes užsakymai apyvartą nuo 2008 metų į 2009 metus, jeigu žiūrėti, 2008 metais, kaip dabar atsimenu, buvo 74,5 milijonai litų, tai apie 21 milijonas eurų, o 2009 buvo lygiai per pusę. Buvo 31 milijonas litų.
ir aišku, su tokia pačia apyvarta, su ta įranga ir su ta našta, kuri buvo paskolomis už įrangą ir visą kitą, išgyvent būtų sunku. Ir man tada labai patiko du variantai mano pasiūlyti, arba atsisakom 30% žmonių, arba visiems sumažinam atlyginimus 20%. Ir visi vienbalsiai sumažinam atlyginimus 20%. Tai vat, tas, sakyčiau, krizės jausmas, jisai buvo ir vienoje vietoje ir buvo toks, tu jau tiesiai, kad tu visgi kartu su savo darbuotojais, kad nėra ten tokių vat, atskirų segmentų. Tai aš manau, visos krizės suvienė, išgrynina. Ir ko gero išgrynina ne tik tai kryptis, kurios yra teisingos, bet ir duoda galimybę, na, dėja taip jau kalbėt, suartėti savo darbuotojais, savo bendradarbiais. O žiūrėkit, krizė, tarkim, nu, nevienodai paveikė atskirus ekonomikos pramonės sektorius, tarkim, saulės energetika, vėjo energetika, na, yra žalioji, ar ne, tai yra vyriausybės remia tą energetiką ir tai turbūt dar nėra, nu, tarkim, vienaip yra gaminti elektroatominiai elektriniai arba hidroelektriniai, kur, nu, iš principo viskas jau yra aišku. O čia kaip tik yra tas rytis, kur reikia, kaip čia, mažinti savikainą toliau. Ar krizė negali smogti, va, tokiam rytim smarkiau, kitap sakant, ar nepristabdytų tada, jeigu taip neduok dėjo atsitiktų, būtent, na, kaip čia, žalios energetikos plėtra. Jeigu tai būtų prieš dešimtmetį, tai taip ir būtų buvę. Šiandien dienai to nėra, nes jokia žalio energetika jau neremiama. Jinai remiama mūsų idėjomis, remiama mūsų kryptimi, nes noras yra kurti tą pridėtinę vertę vidui kiekvieno šalies, o mes ir galim ją kurti kiekvienoje šalyje, nesant net iškastiniam kūrui. Ir šiandien aš galiu pasakyti tik tai skaičiais. Paskutinis vėjo aukcionas Lietuvoje 3,8 euro centų už vieną kilovatvalandę be jokios paramos, be jokių subsidijų. Kai mes dabar užpirkinėjom elektrą vidurkis 5,5 euro centų, tai yra žemiau negu mes šiandien vidurkis kainos užpirkimo yra iš Nord Poolo. Saulė. Šiandien mes pajėgus daryti už 5,2 cento, 5,6 cento prie mūsų tokios debesuotos Lietuvos. Už 10 metų mes gaminsime už 3 centus. Ir aš tai žinau puikiai, nes aš tiesiog matau visą tą mūsų pažangą ir efektyvumą. Žiūrint per atominę prizmę, šiandienai su utilizavimo kaštais, bet kokia atominė elektrinė negali būti žemiau 7 euro centų savikainos. Tai yra tiesiog neįmanoma. Arba jinai vėlgi yra dotuojama. Tai šiandien žalioji energetika nėra tai, kad tai yra nesubsidijuojama. Tai yra tiesiog trendas, kuris kurs pridėtinę vertę pas mus Europos Sąjungos viduje, Lietuvoje ir mes turėsime savo gamybę, kuri nepriklausys ne nuo nieko. Nei nuo iškastinio kūro, o ta žalia energetika, aišku, versime į žalią šilumą, tai su naujos kartos šilumos siurbliais, ką mes darome irgi labai daug, ir į šildymą, ir į šaldymą į abu galus. Ir tai viskas tik tai iš tos pačios saulės ir žemės. Čia nieko daugiau nereikia. Ir mes tikrai būsime tenai, čia yra laiko klausimas. Jūs pats tikėjot, kad taip greitai įvyks, nes jeigu neklystu, maždaug anos krizės pradžioj, tokia, na, saulės elektros gamyba ant stogo, buvo kur tai 5 eurai už kilovatą, paskui prieš keletą metų buvo... Už vatą. Už vatą, jo, ne? Paskui 90 centų po 10 metų ir taip toliau. Tai aš prisimenu, kai buvau jaunas žurnalistas, tai apie tai rašydavom kaip apie kažkokią fantastiką. Nu, ten kolektorius statydavo virš daržinės, kad truputį šieną lengviau būtų išdžiovinti ir taip toliau. Tai kitaip sakant, tai jau tapo nebe mokslo fantastiko ekonomika. Tai yra dalis ekonomikos. Ir man, aišku, labai patiko, aną savaitę buvom Briuselį ir šiaip, žinot, pirmą kartą gyvenime atsistojau kalbos eigoje politikui ploti. Nebuvo pas mane taip nei karto gyvenime ir tai buvo po von der Leyen kalbos. Nes tai, ką aš dėšiau 10 metų ir sakiau, tai nekalbėjo grinai mano žodžiais. Net kolegos iš Latvijų pramoninkų prezidentas ir Lenkų pramoninkų prezidentas sako, gal tu į kalbą rašiai? Nes tai buvo viskas sudėliota būtent tai, ką aš sakydavau. Tai 10 metų bėgėje aš tikėjausi to, būsiu atviras, kad jinai pataps rinkos žaidėja saulė. Ir šiandienai, kalbant apie, pavyzdžiui, Portugaliją, žinot, kiek Portugalijoje yra siūlomas dabar iš saulės elektros viena kilovatvalandės kaina. Su nauja mūsų technologija, kurią kūrėm kartu su, reiškia, keliais Vokietijos institutais, Fraunhoferinu ir Konstansu, 1,6 euro centų mes pasiūlėme už vieną kilovatvalandį.
Rinkos kaina galutiniam vartotojui. Todėl, kad ten saulės daug yra. Ten 40% daugiau saulės yra lyginant su Lietuva, bet tik 40%, ne dvigubai, ne trigubai. Bet ten yra truputį kitas subalansavimas visas. Ir ten valstybė sako, mes apsiimsim balansavimą, o jūs tik tai padarykite kuo pigiausią kainą. Tai 1,6 euro yra 12 kartų pigiau, negu tai moka galutinis vartotojas su PVM. 12 kartų. Įsivaizduokit. Tai jau čia nieks nekalba apie tai, kad tai yra gamyba iš anglies, pas juos stovite 6 euro centais, grinai. Čia jau su tam tikrais mokesčiais, be mokesčio apie 3,5-4 euro centus. Gamyba iš atominės energetikos, kaip ir minėjau, jinai 6-7 euro centais su uždarimo kaštais. Tai yra visai kitokio lygmens energetika. Vėjas ten yra brangesnis. Nepaisant to, kad Portugalija yra iškės pakrančių daug turi, vėjas tenai buvo paskutinis aukcionas, buvo 3,1 euro centų. Tai yra dėl technologijos, dėl pavertimo energiją? Tai yra dėl technologinių dalykų jo, nes jeigu lyginti žaliavas, kurios kainavo 2008 metais, silicis, ane, iš ko gaminta buvo, visi įsivaizduoja, kad čia dėka to efektyvumo augimo. Ir dėl efektyvumo augimo. Bet jeigu žiūrėti efektyvumo augimo 2008 metai versus 2020, efektyvumas užaugo nuo 15% iki 24%. Nu, ne tiek ir daug, ne? Teorinė maksimali galimybė silicio paversti šviesą į elektrą yra 33-34%. Daugiau praktiškai jau čia jau neįmėjo. Tai mes dabar prieinam ribą. Ta riba dar kokia dar dešimtmečių, žinokit. Tai, bet esmė pati žaliava silicis, nu, tai super švarus smėlis, tarkime, ne? Nuo 2008 metų kilogramas kainavo $460 už kilogramą. Spėkit, kiek šiandien. Nu, taip, tiesiog. Per pus? $7. Čia yra esmė. Žaliava atpygo, kodėl pradėjom naudoti metalurginį silicį. Kuo daugiau verdam plieno, čia aš taip aišku saliginai, taip nenoriu labai giliai lystis, to daugiau išsiskiria silicio šlakų. Tuo šlakus panaudojame antrinį, tretinį, ketvirtinį kartą ir mes gauname tą pačią verdant plieną arba gaminant tam tikrą daiktą, mes turime 7-8 subproduktus, kurie yra panaudojami šitoje vietoje. Tai yra tikroji žiedinė ekonomika, dėl to ta kaina ir smuko iki tiek. Viskas yra dėl žaliavų, tai čia yra pagrindinis dalykas. Tai dabar... Ir jinai yra utilizuojama, aš tik tai dar noriu pasakyti, kad vėlgi perdirbant tam tikrus modulius, tarkim mūsų pačius tos modulius, turim sertifikatą 96% atgal. Po 50 metų jų tarnavimo laiko mūsų vat vėlgi jis yra prailgintas, nes mes gaminame produktą, kuris yra skirtas ilgamžiškam naudojimui, ko nori Europa. Ne tai, kad keisti ten tam tikrų Azijos gamintojų kas 20 metų, nes garantijos ilgiau nėra. Perdirbam ir 96% atgaunam atgal ir vėl leidžiame gaminti. Tai yra labai kertiniai dalykai, vat kaip ir minėjau su ponia von der Leyen kalbant, tai yra tikrai mūsų ateitis. Tai Lukašenka statydamas, leisdamas Rusijai statyti atominę elektrinę, iš esmės pakišo Baltarusiją. Iš esmės taip. Nėra ateities šitoje vietoje. Aš, jeigu atvirai kalbėt, aš pats buvau už Ignalinos naują atominę elektrinę, bet aš buvau grinai dėl geopolitinių dalykų. Ir geriau valdyti tą situaciją, negu dabar gyventi Vilniuje. Kitiem. Ir už 30 km sėdėti ir galvoti, kaip mano vaikai ten, tarkim, maidami į mokyklą, kas gali atsitikti su jais. Ar čia mus gyventi toliau, ar čia vystytis. Ar čia, sakykime, yra šantažo priemonė. Tai aš buvau grinai už Ignalinos atominę elektrinę. Bet aš žinojau, kad tai neteitis. Aš žinojau nuo pat pradžios, kad tai neteitis, nes mūsų įmonė ir, sakykime, mūsų ta pažanga yra ne todėl, kad mes tokie sumanus. Taip, turim labai puikų sumanių kolektyvą jaunų, bet todėl, kad mes dirbame su 12 pagrindinių Europos universitetų. Kadangi mes esame vieninteliai gamintojai saulės elementų ilgą laiką buvom, tai visos tos žinios jiems reikėjo implementuoti kažkokią tai gamybą paverst. Tai jie visi atėjo pas mus. Ir mes susipažinome prieš 7-8 metus, kai visos gamyklos užsidarinėjo Europoje, su Konstanco universitetu, su Fraunhofenu, su Olandų lydinčių reiškiasi universitetu, Sintefas norvegų, Oksfordas britų, Aimekas belgų, ta prasme, visas brandolys prancūzų reiškiasi irgi CIA po Energy de France. Tai jūs, per krizę paėmėte Europos protus, taip išeina. Mes pradėjom bendradarbiauti su jais. Nes jiems reikėjo implementuoti jų tyrimus, nes nebuvo jokių kitų gamybų, jie implementavo, bet aišku, mano žmonės buvo šalia, mes matėme, kur viskas juda. Ir va tada aš jau mačiau, kad potencialas yra tikrai didžiulis. Ir mes esame vidury kelio dar tik tai. Su kaina, su visko ir su galimybėmis. Dabar esmė yra subalansuoti, kuo įmanoma tą atsinaujančią energetiką, kuri yra visgi fliustruota. Ta prasme, tai nėra pastovų, saulė pašvietė daugiau, vėjas papūtė daugiau. Subalansuoti ją, vėją, saulę, geotermą, biomasė
į kuo stabilesnį vientisą lygmenį, kad kuo reikėtų mažiau prikišinėti rankų ir balansuoti kad nebūtų papildomai. Šitą. Taip, kad mes turėtumėm stabilų, nes kuo mes geriau subalansuosime, tuo reikės mažiau baterijų, kuo reikės mažiau kaupiamųjų baterijų, to viskas bus pigiau ir tvariau. Tai vat dabar esmė trendų yra ta, bet aišku, be baterijų neišsiversim. Ką tik kalbėdamas paminėjot apie vaikus, apie saugumą, jūsų gamyba yra labai draugiška aplinkai, bet kai paaiškėjo, kad Grigeo vamzdis leidžia bjaurius dalykus į Kuršių marias, jis buvo turbūt vienas iš nedaugelio tų, kur gynėte Grigeo generalinį direktorių ir savininką Gintą Pangonį. Kodėl gynėt? Žinot, aš, jeigu visgi tai pasitvirtins, nes aš daugelį atvejų esu matęs, kai mes apkaltiname, net neturėdami informacijos ir daugelį atvejų su energetika ir pačiam teko pereiti nemažus kalnelius, nes visada su energetika tu jau turi įsivelti į tam tikrus politinius žaidimus, nors nesinori juos veltis, bet visada tam pitaikiniu. Jeigu tu kuri kažką naujo, tu įsiterpi ten, kur yra egzistuojantis dalykai, be abejonės kažkam tai nepatinka, kažkas tai importuoja, kažkas tai taip ir tu stumi visą tą šoną. Bet kalbant apie Grigeo šitoje vietoje, tai aš tiesiog norėčiau, kad tikrai būtų viskas išsiaiškinti iki galo. Kiek žinojo pats vadovas, nes visada yra labai lengva apkaltinti vadovą, turint jam ten 1000 ar 2000 darbuotojų. Jeigu jisai tikrai žinojo tos dalykus, tai be abejonės ta atsakomybė turi būti ir jisai turi nešti tą atsakomybę ir tą naštą, kuri yra dėka to, kad jisai žinojo. Bet jeigu aš daugelį atvejų esu matęs, kad tiesiog sėkmingai įmonėje daugelį atvejų norisi ją ir perimti, ir tai irgi yra nėra naujiena, arba ten kažkas tai norėjo galbūt įsigyti akcijų pigiau ar dar ką nors, tai tas sukelimas tokio, reiškia, šoko terapijos, tai mes matėme, buvo stabdoma biržos prekyba kaip ir vakar, buvo stabdoma Nasdaq'o prekyba lygiai taip pat, kodėl, todėl, kad vertė buvo labai nukrista, nukrito Grigeo akcijos. Jie stabdė ir tam, kad neprarasti tos kapitalizacijos visos, galbūt kas gali paneigti, kad visgi kažkas tai buvo suinteresuotas, kad tas atsitiktų. Gerai, tada... Tai aš tiesiog negyniau poną Pangonį, aš tiesiog sakiau, kad reikia gerai įsigilinti ir pasižiūrėti, ar iš tikrųjų jis žinojo ir kaip ten viskas buvo. Nepaisant to, aš tik noriu pridurti, kad ten daugelis dar situacijų yra su buvusiais darbuotojais, neaiškiais. Faktas, kad tie buvę darbuotojai buvo užvesta byla jiems. Dėl grobstimo jiems reikėjo kažkaip pateisinti visą tą irgi, tai kodėlgi negalėjo būti, kad jie kaip tik tai darė tam, kad sumažinti išlaidas savo galimiems grobstimams. Gerai, o jūsų vat, grupėje yra ne viena įmonė, kiek dalykų yra, kurių jūs kaip vadovas nežinot ir nekontroliuojat? Yra tokių dalykų? Ja, žinot, atsakyti už 250 visų darbuotojų, ką jie daro ir kaip ir kas yra sudėtinga, aš tikiuosi, kad nėra. Bet sakyti 100%, kad viskas yra puiku ir gerai, tikrai yra labai sudėtinga. Nes yra daugelis atvejų, kai mes irgi daug ko nežinodom, o net ir arčiausiai žmonės darydavo savo veiksmus, kurie buvo įdomus tik tai jiems. Tai čia yra realybė, čia yra verslo realybė, deja mes dar mentalitetų visgi esame, kaip čia daugelis politikų kalbėjo, tarp Rusijos ir Vokietijos. Tai mes turime ir to segmento, reiškia, kuris yra būdingas buvusiam sovietiniam kraštui ir tam tikriems dalykams. Ir be abejonės turime tų vakarų genų, kurie dar liko nuo mūsų senelių, protėvių, turint tą nepriklausomą Lietuvą. Taip, kad visko gali būti, niekas nežino. Aha. Kodėl Saulė? Kaip atsitiko, kad jūs ten muziką užsiminėjo, dar kažkuo, tai kodėl būtent Saulė? Ką Saulė reiškia gyvenim? Čia atsitiktinumas ar planas toks buvo? Čia konvertacija. Jeigu atvirai, jūs teisingai pastebėjote, mes pradėjome nuo kompaktinių diskų prieš 22 metus. Ir kompaktinis diskas tai yra gana sudėtingas renginys. Ir va 2008 metais, kai pasakau, ką daryti mums toliau, kur mums judėti, tai aišku, mes supratau, kad internetas ir reiškia, telesoneros ateimas, nauji spartus tinklai, aišku, kad duomenų rinka sodins ir ta muzika, ir filmai visiais internetu, ir jau tas buvo pastebima. Ir tada mes sprendėm visi kartu su kolegom, kur mūsų yra stiprybė, ką mums daryti. Buvo įmonės, kurios Europoje toliau tęsė tą patį, ir šiandieną jų nebėra. Ir mes tada ryškinomės, kur mūsų stiprybė. Ir mes supratome vieną dalyką, kad mes esame plonas sluoksnių dangų specialistai. Kaip tą patį kompaktinį, reiškia, diską
mes dengiame aliuminio foliją, kuri yra kitoj pusėje, ne, kad lazeris nuskaitęs informaciją galėtų gražinti čia. Tiesiog dėl to jis optinis yra, nes veidrodinis diskas yra. Tai va šita plona danga, jinai vadinasi deposition, evaporation, liaudiškai, lietuviškai kalbėtume nusodinimas tam tikrų medžiagų. Mes tikrai esame šitos dangos specialistai. Nes kiekvieną diską mes padengiame per 3,2 sekundės šitą ploną dangą. Ir šitas nusodinimas, pačio kompaktinio disko gamyba, yra 6 žingsniai iš 9 žingsnių gaminant saulės elementą. Tai daugiau negu 60% mes darėme, perėjome į saulės elementus tą, ką jau žinojame. Taip kad čia tiesiog yra esminis dalykas susigaudyti, kur tu esi stiprus ir nukreipti savo žinias būtent tenai. Tas pats yra su lešiais, mes ne tik saulę užsiimame, mes gaminame šiandien. Turite galvoje tokias? Taip, taip, mes šiandien esame didžiausi gamintojai Rytų Europoje, vieni iš didžiausių, ir eksportuojame 85% savo produkto iš Baltijos šalių. Tik 15% lieka Baltijos šalyse, ir tai yra Italija, tai yra Prancūzija, tai yra didžiosios įmonės, kurios yra žinomos, ta prasme naudoja mūsų produktą ir visą kitą, ir mes sparčiai judame tenai. Ten yra lygiai tas pats. Vat jūs, kai nešiojate akinius, tikriausiai žinote, kad yra labai daug sluoksnių ant plastiko uždėta. Tai yra iš esmės tas pats, ką mes geriausiai mokame ir žinome, tai yra plonas sluoksnės dangos, tai yra antireflektinė danga, kad net atspindėtų, ko įmanoma, tai yra fotochrominė danga, tamsėjantys akiniai, tai yra hidrofobinė danga, kurią atsumė drėgmę ir, aišku, tai yra hardcoatingas, tas kietas, kad plasmasinis raižytų. Tai iš esmės yra visos tos kryptis yra susijusios per vieną ir tą patį dalyką, tai yra nusodinimas, mes esame gilus, vakume, apdirbamų dalykų, reiškia, angliškai man plasma deposition yra geriau skamba negu plazminis nusodinimas, sakyčiau taip, ko gero. Kai pradėjot saulės energetikos kryptim dirbti, vis tiek reikėjo labai artimų santykių su valdžia. Nu, ta prasme, įrodinėt valdžiai daug ką. Kaip čia jau drįšiau sakyti, kad ne, nereikėjo to artimų santykių. Ne, tikrai. O kaip jau tas trikampis vis tiek, nuo jo labai daug priklauso. Verslas, valdžia, visuomenė. Galima sakyti, meilės trikampis ar ne. Koks būtų idealus variantas pagal jūs? Be abejo, energetika yra santykiai su valdžia. Ir geri, ir blogi. Nežinot, vieni gali pamaloninti ir sakyti, kad klintechas yra ateitis ir jie buvo teisūs, sakydami tai. Kiti sakė, žinot, mums reikia broliškos kaimininės šalies naftos ir dujų ir mes gyvensime taip, nes taip yra pigiau šiandien dienai. Ar galima sakyti, kad jūsų proveržis saulės energetikoje iš Rusijos, na, net ir Lietuvos teritorijoje atėmė nemažai pinigų? Taip. Gražino Lietuvai, ta prasme. Taip, be abejonės. Ir tai gražins dar daugiau. Mes tą kursime pridėtinę vertę tikrai, kuo toliau, to daugiau čia. Ir aš ką minėjau prieš 10 metų, aišku, man labai malonu girdėti dabar Europos Sąjungos politikus, kurie būtent juda į tą pusę, nes čia iš tikrųjų yra mūsų tvarumas. Mes neturime iškasenų, mes neturime to, mes turime tik protus ir darbingus žmonės. Tai mes ir tą turime kurti. Ir čia Europai, tas Green Deal'as, kuris vyksta dabar, čia yra didžiausia pridėtinė vertė. Ir aš net nebejoju, kad per 10 metų mes išsiskirsime iš visų tų kitų politikų, ne, iš visų kitų kraštų, žemynų, sakyčiau, žemynų. Todėl, kad mes kūrime tą pridėtinę vertę. Ir ta pati Azija ir Kinija, jinai lygiai tą patį supranta. Jie ten investuoja 100 milijardų tikrai ne dėl to, kad jiems ten patiktų būti žaliais. Jie tiesiog mato tą trendą, jie mato, kad ateityje ten bus pati pigiausia energetika ir jie nepriklausys nuo nieko. Taip kad čia mes šitoje vietoje daugelį atvejų žiūrime vienodai. Paskutinis klausimas. Koks yra jūsų grupės grinasis pelnas pastaruosius 2-3 metus ir kur jūs tą pelną dedat? Ar jūs reinvestuojat, ar tarkim, nežinau, remiat formulę, ar muzikus, ar kultūrą, ar nieko neremiat, pasiliekat savo? Kaip elgėtės su pinigais, kuriuos jūs dirbat? Nuo 2004 metų nei karto nesame išsiemę jokių dividendų. Kodėl? Visą laiką. Todėl, kad visą laiką reinvestuodom į atgal į gamybą ir Lietuvoje, ir Estijoje, ir Latvijoje, kur mūsų įmonės yra, ta prasme, visą laiką gražindom atgal, nes pragyvenimui užtenka, aš manau, kad ten kažko tai daugiau gal ir nereikia. O iš esmės, jeigu dabar sustotumėm, technologiniam sektoriui yra vienas dalykas. Mes turime nudėvėti savo įrangą per 5 metus.
Jeigu mes nudėvėsime per 7 metus, mūsų rodikliai bus žymiai gražesni, bankams mes patiksime. Jūs paklausite apie pelną, tai praeiti metai buvo pelningi, už praeiti metai buvo nuostolingi, už praeiti irgi buvo nuostolingi, 16 irgi buvo pelningi. Tai va ta dobė, kai mes turėjome antidempingo panaikinimą Kinijai, Azijai, kur Europą panaikino, tai aišku, mums iššaukė tą visą tokią duobę. Mes turėjome minusinius 2 metus. Ir o praeiti metai buvo pelningi, dėka to, kad mes transformavomės, įgijom naujų įrengimų, investavom. Tai vat, kalbant apie technologijas, yra dėja viena blogybė. Tai labai modernu, labai gražu, visiems labai patinka ir visa kita, bet jeigu tu nenudėvėsi savo įrengimų per 5 metus ir nebūsi pasiruošęs po 5 metų pirk investuoti naujų į naują, nors mechaniškai tie įrengimai puikūs, jie dar tarnautų 10 metų, bet jie morališkai yra pasenę. Tas pats buvo su CD. Tas pats buvo su DVD, tas pats buvo su Blu-ray, tas pats buvo su saulės elementų linija, tas pats buvo su modulių linija, tas pats, matyt, bus su optika, ten truputį ilgiau, nes ten labiau toks klasikinis biznis ir jisai nudėvėjimas nėra toks greitas, bet viskas, kas yra su naujom technologijom, kaip ir su telefonais, kaip ir su kuo, tas sensa labai greitai. Ir tu turi būti pasiruošęs investuoti vėl į naują technologiją, vėl į naują žingsnį, o jeigu tu nudėvi taip greitai, o tai sumos yra didelis, tu niekada neturi to pelno. Čia yra blogybė. Bet aišku, mane motyvuoja tai, kad žiniomis, nepaisant to, kad mes neturėjome tokio labai puikaus dešimtmečio, aš ko gero gal net buvau turtingesnis prieš dešimtmetį, iki krizės ne, kad aš esu dabar, sąlyginai pagal visą tą, bet žiniomis mes esame vieni iš lyderių. Ir šitoje vietoje aš net nebejoju, kad žmonės, mano kolektyvas, tą elektros energetinį žalumą transformuosime to į žalią šilumą, žalią šaldymą ir tada ko reikia žmogui. Žmogui reikia šildymo, šaldymo, vėdinimo, elektros. Visą tą dalyką vertikalį mes jau turėsime neužilgo. Ir ta visa pridėtinė vertė liks ES viduje ir Lietuvos viduje. Ir įskaitant ir centralizuotą šildymą, ir didmešius, ir medžiagas, ir statybinės. Nes tai, ką mes dabar darome, mes išsegmentavome statybinių naujos kartos medžiagų kūrimą. Tai, kas susijęs su nekilnojimu turtu, kad statybinė medžiaga kurtų elektrą gamintų pačiam pastatui ir apsaugotų nuo atmosferos poveikio. Va, tai yra mūsų kryptis dabar. Kągi, supratau, kad ramybės jūsų versle nėra net ir ekonomikos augimo sąlygomis, tai ką belieka palinkėti tiek jum, tiek mums visiems, kad naujos ekonominės krizės nebūtų. Čia buvo Rimvydas Valatka ir Vidmantas Janulevičius, Delfi LT laidoje atsakingas požiūris. Laidą žiūrėkite kas antrą ketvirtadienį 20 valandą.